Ir dar viena aktuali bendruomenėms ir saugios kaiminystės grupėms pažeidimų rūšis tai yra gyvūnų taisyklių nesilaikymas. Iš tikrųjų, daugelis Vilniečių ar kitų miestų gyventojų myli gyvūnus ir laiko. Tačiau tam, kad mokėtum ir žinotum, kaip tinkamai prižiūrėti gyvūną, tai reikia išmanyti tas taisyklės. Su tokiamis taisyklėmis be abejo pirmiausia supažindina policijos pareigūnai. Ir saugios kaiminystės grupės nariai žino, kaip stengtis juos užkardyti. O kokie tie dažniausiai pažeidimai? Tai be abejo, tik atšilus orams ir nutirpus sniegui mes iškart pamatome, kiek daug yra gyvūnų ekskrementų užterštos teritorijos. Tai maža bėda, jeigu tai yra kažkur laukose, miškose ar tokiesnėse teritorijose. O ką daryti, kai tai visa ta fekalinė užtarša yra tose teritorijose, kur vaikšto mūsų maži vaikai. Ir iš tikrųjų tokie pažeidimai tampa pavojingų infekcinių ligų židiniais ir todėl jos reikia iš tikrųjų labai svarbiai pasižiūrėti. Pasitaiko atveju, kai kovinių gyvūnų augintojai iš tikrųjų nesilaiko tokių taisyklių ir vedžioja šunį be pavadėlio ir antsnukio. Tai kelia labai didžiulę grėsmę kitiems gyventojams, nes nežinia, kada tas gyvūnas įkas ir sužalo žmogų. Ir ypač tai skaudžiai atsiliepia, kai apkandžiami vaikai. Ir iš tikrųjų mūsų valstybėje labai dažnai, ir kiek aš žinau, per 10 metų daugiau nei 1 milijonas litų yra išleista vien gydyti asmenis nukentėjusius nuo gyvūnų padarytų sužeidimų. Šias problemas geriausia spręsti iš pradžių geranoriškumo principu. Kiekvienas kaimynas, pažinodamas savo kitą kaimyną, kuris turi gyvūną, turėtų iš pat pradžių su juo pakalbėti, pasakyti ir aptarti visas aplinkybės, kur geriausiai vedžioti šunį ir kaip mažiau, kad jisai keltų grėsmę gyventojams. Ir lengviausia saugios kaiminystės grupių nariams yra patiems susitarti ir numatyti būtent tam tikras pasivaikščiojimo vietas, kur būtų vedžiojami tie šunys ir kuo mažesnė tikimybė būtų susitikti su kitais gyventojais. Nes, pavyzdžiui, yra daug gyventojų, kurie tiesiog bijo šunų ir jiems tiesiog nemalonus šito jų buvimas. Kita vertus, kiekvienas šuva privalo būti registruojamas ir kaimynas žinodamas, kad kitas žmogus, kuris, tarkim, labai dažnai pažeidinėja gyvūnų laikymo taisyklės, turi šunį, be abejo turėtų pranešti arba policijai, arba savivaldybė, kad toks šuva yra neregistruotas. Bet tai yra pačiu blogiausiu atveju. O kita vertus, irgi atsitikus įvykiui arba prieš atsitikus, pamačius tą šunį bėgiojantį palaidą ir keliantį grėsmę, tarkim, vaikams ar kitiems gyventojams, tik budrus kaimynas gali paskambinęs policijai ir laiku sureagavus į tokį teisės pažeidimą užkirsti kelią nelaimingam atsitikimui. Kiekvienas šuo turi būti vedžiojamas su antsnukiu ir pavadėliu, išskyrus itin mažų veislių šunis arba tie šunis, kurie apmokyti ir turi specialų pažymėjimą, kad galima tą šunį vedžioti be antsnukio. Tačiau su pavadėliu privaloma vedžioti visus šunis. Ir jeigu vedžiojama yra toje vietoje, kur renkasi daug žmonių, pavadėlis turi būti sutrumpinamas iki 1 metro. Tai yra pagrindiniai reikalavimai. Ir be abejo, kiekvienas šuo kasmet turi būti vakcinuojamas nuo pasiutligės.